Sveiki, žiemą užklupo. Valam toliau su Mitsubishi. Važiuojam. Televizorių priparkavom. Dar vienas palieka atsirado. Viešų geriau. Su sniegais baigta. Gerą žiemą tokią. Atsinaujinti kamerėlai. Jo, žiūrim, kas čia yra. Kokia didžiava maža. Tai va, tokia bus. Čia kur galima pamirkti vandenį? Galima, jau. Kodėl čia kamerėlė?
O, traukia. Kas čia? Kamera, tai va tokie dydžiai nėra. O, čia kur galima užsidėti va taip kažkaip ir plauti. Čia pamaikį užsidėdi ir yra magnetas. Ir kas gerai, jinai turi magnetų ant lentynos. Pavyzdžiui, bam. Žiūrėk, kaip tą galima. Galima ir taip. Šitėt ir pirmoji. Saskatokia ateis vasarą, pabandysim šitų pamirti. Vandenin. Nu, tipo atsparienai, tai gal viskas gerai. Nu, bus patogu, pavyzdžiui, bet kur, nu, va, mažutė, pasiėmė ant kepurės ir čia laikytis kažkur, ne? Nu, išpakuok man tu. Jau. Ai, čia apsauginis remelis. Čia galima net nuimti. Jo, čia ant kepurės Kas čia? gali uždėti. Nežinau, Paulina, aš irgi dar nemačiau, kas čia yra. Bam, pagrindiniai dalykai. Laidas. Šitas. O. Koks juokingas savelis. Žiūrėk, kaip čia. Čia kažkaip va. Ne tu pusi. Čia vadėdas, va. Nu, tai turim, stavelį turim. Laikiklis, laidas, kamera, magnetas. Kur ir nusipilnuot kažkur. Įsijungiam. Dabar pabandam šituos lipdukus tau užklijuot. Tavo palyginimui GoPro ir šita didžiais. GoPro didesnė, nu, aukštesnė. Ir pas mane va ten vidai va yra, jeigu matysis, pats lęšis įtrūkis. Tai labai meta šešėlį, ne šešėlį, tokį baltų dėmį kartais kaip prie saulę. Nežinau, remontuoja kai kas. Pro Maxas sakė, kad neremontuojama jinai, bet gal kažkas remontuoja. Nu, patį, va tu lęšį vidai. Reiktų pakeisti. Jau nebereikės tuoje būtės tos. Čia reikėtų, nu, čia tai stiklas apsauginis įskilis, nieko tokio. Čia vienu kur kaip griuvo gerai, tai va, net va taip va jai buvo. Tai šiaip pagrindė, tai va, palyginimui kamera bus reikalinga, tai va jos dydis toks. Patogiau bus kažkur ar ant magnetą padėti, va, pavyzdžiui, su traktoriu važiuoji, bet kur gali prilipdyti jų GoPro, tik tai čia magnetas ir nesilaika sunkiai, šita daug lengvesnė. Žinai, prie traktoriaus prisilipdytumėm, jau kitą greičiau važiuotumėm, tai nukristų iškart. Nu, šitą nenuturėtų nukristi. GoPro jau tikriausiai yra biškė atsiliekama, ajos jau. Nes, nu, ką žinau, iš kur GoPro da naudosiu. Tai va. Bet, manau, šitą bus patogiau. Nu, kažkodėl man atrodo, kad šitos nano kameras bus gražesnis vaizdas kažkaip, nu nebent va ekranė. GoPro kažkoks toks. GoPro labai patamsi irgi, labai kai tamsu būna irgi prastai matos. Nežinau kaip šita bus. Didžiąjų galima prilipdyti. Akų GoPro. Be šansų. Šitie va ir magnetas, bet tai va neslaika jinai. Ir man va, tas nepatikda, nes daug reikia jų pasidėti kažkur. Bet nereiks tolo, nes niekur negali padėti normaliai. O, šitie va dar kažkur gali padėti, kad priliptų. Bet kad va kažkur prisilipdyti, va to, pavyzdžiui, kažkur stulpas koks vėl padėjai, va šitaip. Ar, pavyzdžiui, ant mašinos gali prilipdyti. Tai va, GoPro minusas šitam dalykui. Čia geras dalykas. Bam. Ant kepurės, va. Čiuk. Šitą va pasiėmė. Ir va, aš jau filmuoju nuo kepurės.
GoPro tai kepurį atsvertų. Blemba gerai, jau man patinka šitą kamerą. GoPro tai nežinau, nukristų kepurę nesvorę. Nu tai kas da gerai, jinai turi savo vidinę atmintį. Ir nereikės SD kartelės. Iš kur dedas SD kartelė čia kažkur. O čia gal. Nebuvau dar atidaręs. Jau gali dėti SD kartelį. Bet šiaip normaliai turi jinai čia ir atminties. Šiam 4 GB. Tai aš GoPro naudodavau šiam 4 irgi karteles. Kiek aš jau 3 turėjau. Tai prifilmuoju vienu, paskui kitu. Bet tai čia sočiai šiam 4 GB, tai į ką kartelį įsidėsim. Vaikų tiek, laukiam filmavimų naujų.